mes pristatome būtent hidrotalcitą, tai yra absorbentas ir būtent perspektyvus absorbentas, su kuriuo būtų galima valyti būtent sunkiuosius metalus. Siūloma taip pat, ta prasme, yra tyrimai atlikti, kad gali netgi radioaktyvias medžiagas išvalyti. Ir mūsų tikslas yra toks, kad būtent šį absorbentą, kuris jau yra atidirbęs, laidoti cemente. Tai yra viena iš tokių naujovių, kad būtent galima tada statyti, betonuoti būtent statybinę aikštelę ir būtent taip palaidoti, ta prasme, radioaktyves ar medžiagas ar kažkokius sunkiuosius metalus. Ir atlikti tyrimai parodė, kad būtent tie sunkieji metalai į aplinką jie nepatenka. Jau pastarieji įvykiai rodė Fukušimos mieste ir prisiminus būtent Černobylio katastrofą. Ir Lietuvai iškyla gana didelė grėsmė dėl to, kad jeigu pasiteisins būtent naujas projektas, naujos tos atominės elektrinės statomos Kaliningrado srityje ir Baltarusijoje, tai ta prasme mes galim nukentėti nuo radioaktyvių medžiagų nuotėkio. Todėl mes būtent ir siūlom šitą technologiją, kaip būtų galima įvykus kažkokiai katastrofai būtent laidoti tas radioaktyvias medžiagas, jas surinkti ir palaidoti, ta prasme, tam, kad nebūtų jokio poveikio gyviems organizmams. Prieširdžių virpėjimo metu atsiranda tokios mažos bangelės, kurios matomos kardiogramui, ir mano darbo tikslas yra išskirti SF bangeles ir sukurti tokį metodą, kurį būtų galima įdiegti realaus laiko ambulatorinius įtaisus. Galima nustatyti centrinį dažnį virpėjimą ir pagal tą vertinti vaistų įtaką, kiekybiškai, turėti skaičių. Ir žodžiu, jeigu vaistai yra parenkami tinkami, tada tas dažnis mažėja ir gali virpėjimas ir nutrūkti. Čia yra ultragarsinė elektroninė aklųjų lazdelė, kuri kliūtis gali aptikti toliau už lazdelės ilgį. Aklasis yra indikuojamas vibracinė indikacija. Tai leidžia pasiruošti galimai situacijai, sakym, kad žmogus neatsitrenktų į didesnę kliūtį. Pristatome iš valgomas plėveles iš sūrių gamybos šalutinio produkto išrūgų. Sunaudojam išrūgas, rūkščias išrūgas, kurios yra neperdirbamos, o tiesiog išliejamos į aplinką. Ir dėl to kelia daug problemų. Tai va, sugalvojom sunaudoti šitas išrūgas valgomų plėvelių gamybai. Tos plėvelės turėtų apsaugoti produktus nuo drėgmės išgaravimo, nuo mikroorganizmų patekimo, žodžiu, nuo gedimo. Tai prailgindamos galiojimą laiką ir šviežumą jų. Taigi ir būtent šitas reaktorius ir buvo toks sukurtas, dar jisai laboratorinio tipo, bet, kaip sakant, jo esmė, kad jisai valytų nuotekas. Įvairias nuotekas, kurių negali išvalyti paprasti cheminiai ir biologiniai metodai. Tokias kaip tekstilės nuotekas, naftos perdirbimo ir panašiai. Kol kas dabar mes bandom atrasti tas optimales darbo sąlygas, parametrus, išbandome su įvairiais teršalais, o tikrai greičiausiai artimiausių metų jis bus stengiamasi, kad jis būtų komercializuojamas. Aš pristatau intelektualią automobilių parkavimo sistemą. Šita sistema turi vieną labai ryškų privalumą prieš dabar esančias sistemas. To, kad dabar naudojamos sistemos naudoja ultragarsinius jutiklius, kurie turi būti kabinami virš automobilio. Mano pristatomos sistemos jutiklis gali būti statomas po automobiliu, kišamas po asfaltu ir dėl to gerokai sumažėja aikštelės įrengimo kaštai. Jeigu čia dabar atvažiuotų automobilis, iš karto toj vietoj užsidegtų raudona, kaip ir ten užsidegtų lemputė raudona, kurios tik taip ir šitą kamerą nesimato, ir jau atvažiavęs vairuotojas matytų, kad ta vieta yra užimta. Tai šitas aparatas matuoja elektrinį magnetinį lauką. Jisai reikalingas tam, kad išmatuoti prie galingų elektros įrenginių, kurie yra, tai yra pramoniai, elektros linijos, transformatorinės pastotės, elektrinį magnetinį lauką. Matavimas reikalingas tam, kad būtų užtikrintas žmogaus saugumas dirbant prie šių elektros įrenginių. Su juo taip pasimatuos inžinierius, pereina, pamatuoja lauką ir po to pasižiūri. Viršė, neviršė higieninių normų, jeigu viršė, viskas. Darbo vieta turi būti ekranuojama ir užtikrinamos saugios darbuotojo, dirbančio žmogaus saugaus darbo sąlygos. Pristatėme programinį įrangą Vetskaita, jinai skirta kompiuterizuoti veterinarinės įmonės visą tą kortelių sistemą. Absoliuti dauguma visų kortelių yra laikoma popieriniame pavidale, tai jos ir kartais nusimeta ir jas gana yra sunku saugoti, joms reikia vietos,
ir jų reikia ieškoti. Tai, o štai šita programa turės išspręsti šią problemą. Pristatome mobilų elektroninį parašą. Dažniausiai kol kas elektroninis parašas būdavo tik tai arba kompiuteryje, arba flash atmintinėje. Ir tai būdavo, sukeldavo tam tikrų nepatogumų ir mes jį tiesiog perkeliame į žmogaus telefoną, kad tiesiog visą laiką būtų parašas su juo ir būtų galima pasirašyti daug patogiau, nereiktų atskirai nešiotis flash'o, arba pavyzdžiui, jeigu norima pasirašyti kitam kompiuterio, ne savo kompiuterio. Jeigu kompiuterį įdėksime tokį dalyką, kaip yra vadinami kilogeriai, tai tie kilogeriai padaro tokį dalyką, kad įvedinėjant savo slaptažodį ar dar kažką, tas slaptažodis yra užfiksuojamas kompiuteryje ir po to tas, kuris įdėjo tą kilogerį, sužino jūsų slaptažodį. Tai naudojant telefoną to nebus, nes mes visą tą privatų raktą laikome mikroprocesoryje ir visas pasirašymas vyksta tenais, tai išvengiamas tos saugumo problemos. Šitas diskas sukasi ir šita matrica rodo norimo vaizdo pjūvius. Čia žemiau yra daviklis, kurio pagalba jisai jaučia savo poziciją, kur konkrečiai yra. Ir tokiu būdu gaunam pilną trimatį vaizdą. Ir kai pakankamai greitai sukasi, tas vaizdas net nemirga. Didesnės raiškos ekraną galima būtų naudoti, pavyzdžiui, kažkokiu tai trimačių objektų vaizdavimui. Na, tarkim, parodyti žmogaus širdį, ar ten kokį kitą organą, ar detalę kažkokią, tai kurią jinai yra grinai trimatė, kurią galima apeiti iš visų pusių apžiūrėti. Čia yra frikcinė pavaro elektrodinė, tiesiog visiems dviračiams absoliučiai. Tinka, universalus yra visiškai visiems dviračiams, tiek su amortizatoriu galiniu, tiek be amortizatorių. Galima nuvažiuoti su 200 km vienu pakrovimu. Naujumas tas, kad tas yra universali absoliučiai dviratinimo sistema unikali yra. Tom, kad gali bet koks dviratis būti, atvažiuoja žmogus, pasiema šitą sistemą, užsideda per minutę ar dvi ir viskas, ir važiuoja kur nori. Su 20 km galima nuvažiuoti, paaiškai, į kiekvieną Kauno vietą. Ir ką įsivaizduoja ateityje šitos dalykos, tai nuomos punktai šitų sistemų. Kad važiuotų žmogus tiesiog, jis dėtų porą litų į kažkokį automatą, pasimtų šitą sistemą, užsidėtų ir važiuotų, kuriam reikia, jeigu skuba. Ir viskas. Mint nereikia, viskas standartiška, ten genialumas paprastume šito atveju yra.